Tai, kad užsienio reikalų ministras ten, tarkim, prieš Vengriją daro tam tikrus ten pareiškimus ar dar kažką, vėlgi, ar tai yra suderinta su prezidentu, kuris, kiek žinom, laikosi Vengrijos atžvilgių kitos pozicijos. Ir šia prasme aš sakyčiau, kad ta šizofrenija, apie kurią aš užsiminau, tas na, sąmonės kilimas yra ir na, aukščiausiuose valdžios sluoksniuose. Nes viena vertus ta mūsų va, dabartinė valdančioji koalicija tam tikra prasme yra labai stipri, nes žiūrėkit, reiškia, jie turi ir tą savo konsoliduotą elektoratą, jie turi savo visišką žiniasklaidos palaikymą, jie turi savo ten, tą ekspertų korpuso politologų ten kitokių palaikymą, jie turi teisėsaugos institucijas ir jie tikrai atrodo, na, yra sukaupę didelę galę veikti. Bet jo labna negaudami kažkokio pasipriešinimo iš išorės, kadangi na, mūsų opozicija, kaip ir jūs savo laidose nekartą parodėte, yra labai silpna. Bet atkreipkim dėmesį į tai, kad smurtas prieš savo šalies taikius gyventojus šitoje valstybėje per tos 30 nepriklausomybės metų buvo na, tokiu mastu, stambesniu, didesniu mastu panaudotas bene 3 kartus. Ir labai noriu atkreipti dėmesį, kad tai įvyko valdant būtent konservatorių vadovaujamai vyriausybei 2009 metais, kai vyko riaušės prie Seimo, beje, irgi nu, dėl ekonominės krizės. Skambiai tą įvykį prie Seimo riaušėm. Nu, buvo panaudota ir ten. Ne, tai kad buvo panaudotos riaušių malšinimo pareigos, taip. Tai taip, bet ar ten vyko riaušės? Bet klausimas, ar nebuvo įmanoma su tai žmonėm kalbėtis? Be abejo, kad buvo. Kita vertus, na, 2012 metai, Garliavos šturmas. Vėlgi, valdant, aš specialiai pasitikrinau datas, valdant konservatoriams, dabar šitas trečias atvejis. Prisiminkim ankstesnės vyriausybės darbą, kai buvo mokytojų štestriai, kai buvo mokytojų, reiškia, tas lipimas ten pro langus į ministeriją. Skvernelio vyriausybė, nors Skvernelis toks jau atrodo represinių struktūrų atstovas su tokiu mentalitetu, nedrįso šito padaryti. Ir gerai, kad nedrįso. Ir aš manau, kad tas jo nedrasa buvo būtent susijusi su tuo, kad tuo metu turėjom stiprią opoziciją. Būtent tos pačius konservatorius, kurie būtų gvaltų rėkę, kad čia ką jūs darote. Tai dabar štai kur yra bėda, reiškia, viena vertus jie turi tas galės veikti, bet kita vertus, na, mes matom, yra visiškai silpni ir nekompetitingi ir neatsakingi, nes naudoti smurtą prieš taikius, taikiai protestuojančius gyventojus yra, atsiprašau, nu, tai jau nesikeikiam, tai yra bejėgystės ir na, menko proto požymis, kadangi, netgi būtiniam lygmenį, tarkim, kai žmogus ten dubasina savo žmoną ar savo vaikus, tai dažniausiai tai būna būtent jo bejėgystės išraiška, nes jį ten darbe, tarkim, išnaudoja, jį ten viršininkas apriekia. Tai jis vat, ant silpnesnio, žodžiu, atsigauna. Ne? Tai vat, mes dabar matom tokią valstybę, kuri kaip vat, tas smurtautoje šeimoje atsigauna ant savo silpnesnių, nes negi jis mušti ten tų, kurie yra tuose stovyklose. Yes.